Štai tokio tipo universalų pultelį ir norime pririšti jį prie turimo savo universalaus imtuvo. Tai visų pirma, ant imtuvo paspausime mokymosi mygtuką, štai čia, ir tuomet spausime ant pultelį mygtuką tą, kurį norime pririšti prie turimo imtuvo. Taigi, spaudžiame mygtuką ant imtuvo ir spaudžiame mygtuką ant pultelio, kurį norime pririšti. Garsas pasikeitė. Šviesos rodo, jog pultelis yra pririštas ir dabar dar sykelį patikrinkime. Vartai kuo puikiausiai atsidaro.